Tęsime laidą kita tema. Seimas apsisprendė dėl pagalbos žmonėms patiriantiems persekiojimą. Parlamentarai priėmė pataisas, kuriomis numatyta baudžiamoja atsakomybė už neteisėtą asmens persekiojimą. Tai jeigu kas nors prie žmogaus valią, neturėdamas tam teisėto pagrindo, sistemingai persekiojo, sukūrė kitam žmogui psichologinį spaudimą ir panašiai, jis galės būti baudžiamas viešaisiais darbais, bauda, laisvės apribojimu arba areštu. Ir šį sprendimą mes dabar aptarsime su Žmogaus teisių centro vadove Jūrate Juškaite. Sveiki. Labą dieną. Aš noriu, ponia Juškaite, pradėti apskritai nuo apibūdinimo, kad būtų aišku, apie ką konkrečiai kalbam. Kas dažniausiai susiduria su tokiu persekiojimu, kam tai yra aktualiausia? Na, su persekiojimu Europos Sąjungos duomenimis susiduria beveik 10 Sąjungos gyventojas. Iš tų žmonių, kurie susiduria su persekiojimu, apie 80% yra moteris. Tikslių tyrimų Lietuvoje mes dėja neturime, tačiau kai mes kalbame su moterimis, kurios bando išeiti iš smurtinių santykių, arba kalbame su moterų teisų organizacijomis, kurios teikia pagalbą moterims, kurios yra atsidūrusios tokiose situacijose, tai jos labai dažnai pabrėžia, kad vyrai, buvę partneriai, bando persekiojimo veiksmai susigražinti jas, bando jas kontroliuoti ir iš principo taip darydami psichologinį spaudimą gali padaryti didelį neigiamą poveikį pačiam procesui. Tai čia turbūt būtų viena grupė žmonių, kuriems ypač aktualus buvo persekiojimo kriminalizavimas. Kiti atvejai galbūt yra šiek tiek mažiau susijęs su tokiu fiziniu tiesioginiu smurtu ir jo rizika. Tačiau plintant socialiniams tinklams, visi naudojasi internetu, tai atsiranda dar viena grupė žmonių, kurie yra persekiojami būtent elektroninėmis ryšio formomis, būdais, siunčiant begalybę žinučių, begalybę skambučių, begalybę elektroninių paštų, laiškų, bandant tokiu būdu pasiekti tą žmogų, daryti jam įtaką, kurti bauginančią atmosferą ir kitaip paveikti, kad žmogus atliktų vieną arba kitą veiksmą. Ponia Juškaite, bent jau formaliai psichologinis smurtas Lietuvoje ir taip yra baudžiamas. Ką šiuo atveju ši pataisa duoda ir keičia? Taip, Lietuvoje psichologinis smurtas formaliai žiūrint buvo kriminalizuotas jau ir iki šiol, tačiau mes susidurdome su ta pilkąja zona. Na, paimkim paprastą pavyzdį, vėl grįžtam prie tų, sakykime, klasikinių pavyzdžių, kai moteris bando palikti smurtautoje. Išsikelia į kitą būtą, susiranda darbą, stojasi ant kojų, bet buvęs partneris per dieną gali parašyti ir 100 ir 200 SMS-ų, žinučių arba kitą formą bandyti susisiekti. Buvęs partneris nueina pas darbdavį, nueina pas šeimos narius, per trečiuosius asmenis bando ieškoti kontakto. Lyg netyčia nuolat pasirodo prie moters laiptinės, lyg netyčia nuolat pasirodo prie darbo vietos ir kitokiais būdais sukuria atmosferą ir parodo, kad tu priklausai arba tiksliau, kad aš tavęs taip paprastai nepaleisiu. Tai visi šitie veiksmai buvo pilkojoje zonoje. Mes neturėjom aiškaus straipsnio, kuris leistų teisėsaugos institucijoms imtis veiksmų ir padėti žmogui, kuris yra persekiojamas. Pas mus baudžiamajame kodekse buvo draudžiama terorizuoti, buvo draudžiama grasinti, nužudyti, tačiau tie pilkosios zonos vadinamieji veiksmai, jie nebuvo niekaip uždrausti, nebent žmogus peržengdavo ribą ir jau patekdavo į baudžiamąjį kodeksą arba, pavyzdžiui, sutrikdydavo viešąją tvarką. Tik tokiu būdu būdo įmanoma stabdyti persekiojimo veiksmus. Pone Juškaite, bet ar dabar tai netaps tik teorinė kodekso nuostata, nes įrodyti tokio pobūdžio nusikaltimus tikriausiai nėra paprasta? Žinoma, kad viena yra teisinės normos ir tų teisinių normų atsiradimas ar baudžiamajame kodekse ar kitose įstatymų arba kodeksų vietose. Tai nebejotina, tai yra teorija, kita vertus, ta teorija, tas įstatymo arba normas galima pradėti įgyvendinti ir aš tikrai labai kviečiu žmonės, kurie patiria tokius dalykus, kurie yra persekiojami,
fiksuoti, neištrinti žinučių, neištrinti susirašinėjimo, galbūt vesti ir savo dienoraščius, kuriuose jūs aprašytumėte, na, kas vyko, kur persekiotojas jūs sutiko, kokiose vietose pasirodė, kokių kontaktų siekė, kaip bandė daryti jums įtaką. Tiesiog fiksuoti visą tai, kad turėtumėte įrodymus, kad turėtumėte atspirties tašką iki teisminio tyrimo pradėjimui. Labai dažnai tai būna nemalonu, labai dažnai norisi užmiršti, labai dažnai norisi, na, tiesiog atsiriboti nuo to. Tačiau sistemingas įrodymų rinkimas ir sistemingas, na, parodymas, kad tas persekiojimas vyko, tai yra vienas iš pagrindinių būdų tą persekiojimą nutraukti. Ačiū Jums, kalbėjome su Žmogaus Teisų centro vadove Jūrate Juškaite apie tai, kad Seimas apsisprendė dėl pagalbos žmonėms patiriantiems persekiojimą.